Pasikeitė treneriai antroje pusėje, kodėl pasikeitė tas žaidimas? Matyt, mes dar nepasiruošę žaisti tokio įtampoje, tokiam strese, kur reikalinga maksimali koncentracija. Liktai po pirmos pusės rodėsi, kad užčiopiam kažkokias gijas to žaidimo, bet antroje pusėje dėja viskas atvirto aukštinkojom ir netlaikėm tiesiog. Nei psichologiškai yra, aišku, blogai, kad mes leidom save daužyti. Donatas Motiejūnas sužaidė neypatingas rungtynės, ar ne? Jo indėlio šitose rungtynėse norėjosi? Norėjosi didesnio, be abejo. Kas atsitiko, kad taip nekrito tritaškiai? Nu, matot, galbūt įtampa, galbūt neįprasta gynyba. Praktiškai, kada tu turi kamuolį rankose visą laiką, toks to kamuolio atakavimas, taip su tavo rankom, su viskuo, ten bauda, ne bauda. Žinot, kartais teisėjai to netoleruoja, kartais mums toleruoja, jiems netoleruoja, kartais toks mes dar nepatyrę jauni ir mūša labai iš ritmo. Ir aišku, jie atlėtiški tą baimę, kad ten numuštau kamuolį, išmurš, nubėgs ant greito, visą tai padarė savo. Taigi, skirtumas nemažas, viskas aišku, bet daug tokių neigiamų emocijų. Kur neigiamų? Kai apsistumdymas jau po rungtynių, ta prasme, ten žaidėjai kažkas ten tuo metu. Aš žinokit, kad aš jau išeidinėjau ir nemačiau to momentu, tai man komentuoti yra sudėtinga. Jeigu iki tol kalbant, ar techninė pražanga rungtynių pradžioje? Tai vat, pavyzdžiui, koks yra, reiškia, kaip mes vadinam, kaip čia, respect komandų. Kai aš paklausiau, už ką teisėjas davė pražangą, sako, aš išspėjau suoliuką, kad nešokinėtų. Ketvirtą kartą jūsų suoliukas pašoko, bet jūsų suoliukas lygiai taip pat šokinėjo. Lygiai taip pat buvo pokalbiai su trenerio pusė, su teisėjais, viskas buvo tas pats. Bet mes gaunam techniškai ir iš vis, kol nepasidarė 20 taškų, teisėjimas buvo kažkoks tai toks atvirai, nu, sunkiai suprantamas. Paskui, aišku, jau ten nebėra ką prikabėm. Mindaugas Kuzminskas šiandien turbūt maloniai nustebino. Nu, šiandieną, sakau, buvo kažkokios kitokios rungtynės, specifinės rungtynės. Labai norisi, kad ir kitose rungtynėse taip nustebintų. Pauliui Jankūnui viskas gerai? Buvo atliktas peršvietimas kojos, kaip ir nėra kažkokio tai ypatingai didelių problemų. Kas dabar svarbiausia, treneri? Nu, dabar svarbiausia užmiršti šios dienos rungtynės ir pasiruošti kitom rungtynėm, nes dar laukia rungtynės dėl trečios vietos ir reikia jas kaip galima geriau sužaisti. Viskas. Ačiū.